Treneriai, puikios rungtynės, ar ne? Pelnyta 100 taškų, jaunimas taip pat pasižymėjo, ar žiūrit kažkokių tų, na, blogesnių dalykė? Ne, tai nereikia žiūrėti čia blogesnių, reikia džiaugtis, kad jaunimas gavo pasižais, sakau, jiems tos minutės yra neįkainuojamos ir tikrai žaidė gerai, stengiasi, kai kas kaip visą laiką pavyksta, kai kas nepavyksta, bet sakau, svarbiausia, kad yra tokių galimybių, kad tikrai ir palsėti tiem žaidėjams, kurie žaidžia biški daugiau ir svarbiausia, kad jaunimas įgautų kuo daugiau patirties. Ta rungtynių pradžia ar trūko energijos, paskui lyg ir paprašėt minutės per traukėlės, po jos reikalai susitvarkė? Ne, kad vienu metu kaip pabėgom biški, pradėjom negerbti savo taisyklių ir sistemos, taip kad kažkiek tai teko vis tiek, nežinau, ne tai, kad supykti ar kažką, bet paprasčiausiai priminti, kad esam čia tam, kad padarytume gerai darbą ir kažką išgautume iš šitų rungtynių. Paulius Valinskas pelnė 100 tašką, ar kažkokią bausmę žadat jam skirti komandą? Žinau, čia aš jau už tuos dalykus nelendu, aš pilną bausmių savo stafui turiu, žaidėjams čia ne mano jau sfera. Jaunoliai žaidė, bet kas yra Martynui Varnui? Varnui yra kažkas blogai su koja, dar bandom jam duoti kojai polsio ir žiūrėti, ar jinai atsistatys, yra kažkokia tai komplikacija. Sakykime, kojai aš daugiau ten tos medicininės dalies nelabai žinau, bet žiūrėsim, kaip čia bus su jo. Valinskas pataikė tokius tritaškius, po kurių arena tarsi atsigavo. Kiek yra svarbu žaidėjų pajusti ne tik žaidimo ritmą, bet ir tą atmosferą Žalgirio arenoje? Ne, nu jiems visą laiką aišku, kad yra malonu žaisti prieš savo fanus ir pelnyti taškus. Visi jaučiam, kad visais laikais Žalgiris buvo ta komanda, kurios fanai tikrai labai palaiko jaunus krepšininkus ir aš manau, kad jiem tikrai malonu, kad ir už juos ploja ir kad juos palaiko, taip kad duok Dieve, kad tai būtų stimulas jam eiti į priekį toliau.